ar pas mane yra problema. Čia iš vis nėra jokios problemos. Tiesiog susitiko du žmonės, vienas va tokio gilesnio mąstymo, kuris turi tokią galimybę giliau žiūrėti, o kitas jos neturi. Vat ir viskas. Ir todėl nėra nei viename čia problema. Problema, vat jūs turit savo pažiūrėti, ar jūs turit dar kažką tai, kuom jūs galite dalintis. Gal tuo giliu negalit, bet gal jums ten tas seksas toks patinka labai, arba leisti su juo laiką labai patinka, ar jums vis dėlto reikia to gilumo. Ir jeigu to jums gilumo reikia, tai labai gerai reikia apsvarstyti, ką aš darau su to vyru ir kokie mano prioritetai yra. Nes ten dar yra priešistorė kažkokia, kurios mes nežinom. Kas tas ryšys, kiek jisai buvo kurtas, kiek laiko, ten ką jūs, sakau, turit prisidirbę jau ir kokia jūsų ta aplinka yra. Ar jūs ką tik nes čia nuo daug ko priklauso. Nes jeigu būtų taip paprastai išsiskirti, čia visi būtų išsiskyrę seniau. Bet kadangi kai mes susikūrėm šeimas, prisigimdom vaikų, paskolas, taip toliau, poreikiai yra taip ir mes todėl nesiskiriam, nors ir blogai yra gyventi, mes vis tiek gyvenam kartu. Tai va, tai čia reikia pagalvoti apie tai.